Taigi sveiki visi, su jumis Prefix ir šiandieną bandysiu tokį žaidimuką pavadinimo Expendables ar kažkas panašaus. Jo, čia bus tokia serija vienkartinė, tokia, tiesiog išbandysiu žaidimą. Šiandien nesu beveik žaidęs, galima sakyt, žinau, bandžiau anksčiau, bet kažkaip lagino. Jo, čia biškį nesąmonė. Gerai, taigi, dabar gal nebelagins toks žaidimas, nežinau, čia labai toksai grafiškai pažengė žaidimukas. Čia viskas awesome, matot meniu, čia viskas yra, čia start continue options, get Broforce, čia nežinau. Broforce tai yra čia mokamas žaidimas, bet Expendables nemokamas, tai tad aš jį apžvelgiu, kas norit. Aprašymę paliksiu Steam'o linką, galėsite ten atsisiųsti, išbandyti patį šitą žaidimą, visai man atrodo neblogas, tik paspaudžiu start, biškį pabandom, dabar okay, čia join, niekad nežinau, ką reiškia šitie dalykai, tad aš būsiu, nu, kažką tai paspaudžiu, nu, tai reiškia gerai. Ir dabar, skrendu aš. Kažkokio sraigtasparnio, mat su klavišais vaikštau, čia, va, o kas čia gero, gerai. Turiu ginklus, kaip man išušaudyti, o čia peilis, okei. Gerai, X'o neudosiu, tik kritiniais atvejais. O čia mok, tik peilį šusra įlip, čia viskas okei, va, Z raidė spaudo, iš karto va įsiaiškinau. Čia atinė, va, visus priešus šaudai savo atsipūtis, va, čia va, pralėkė, oh! Toks kulverstuką padarai, čia bėga, o, viską išneši, čia viskas, sprogdini žodžiu. Viskas čia kaip ir tikram veiksmo žaidime, čia. Va, karočia, lavonus dašaudai, kad dalim išbirėtų čia visur, va, čia kažkokie tai wunderkindai vaikštų, žinai, nesprasi, kas šiaip ir žmonės. Gerai, taigi va, sušaudai ten mano įkaitus būsimus, bet nežinau. Va, aišku, kapom kiaulės, kas labai naudinga mum. Man manęs užkrenta visas namas, bet man nieko, čia taip ir turi būt. Va, čia sprogmenys, kuriuos aš va, nušausiu, čia duobiai sprogdins. Bet čia kažkodėl, tai ką, čia man Kalašnikova, Enter, Shift, M, N, E, B, V. Nieko nedaro, nežinau, bėgu toliau. O čia antena, matau, kabelinę turit. Gerai, ateik čia, o. Sprogmenys negerai. O, tokio. Girdėjau, turit Kalašnikova, a man jo labai reik. Man labai reik, sarkitas minus. Nu matot, pirmą lygą čia lengvai įvykta, tai aš jau iš kelias lygas pražaisiu, pamatys, kas čia per žaidimas. Bet dabar matot, kas čia per žaidimu, kas toks. Grafikos, tai čia grafikos, nepagal grafikos reikia spręsti apie žaidimą. Sakoma, nespręs apie knygą iš jos viršelį, kažkur plašaus, tai va, o čia nežinau, čia peilis taškasi, čia draugelis, tai mes jo negalim papjausti. Ko jums čia vis kažkokio Kalašnikovo reikia? Čia yra Steadhamas jo. Kalėdos vadinasi. Tokio, ateina kalėdos. Sveiki visi, ateina kalėdos. Kam dovanėlių peiliukų? Gal dėl mano peilių reikia? Nemokamai peilius padalysim. Oi, ne. Oi, tie Jėzus Marija, ką čia darosi. Oi. Gerai, oi. Kam peilių. Peiliai nemokamai, visam peiliai. O, tilto nėra tilto. Tilto nėra viskas. Peiliai, visiems tik peilių, va, ir karočia kresta, jūs turi daug peiliai, kam reikia peilių, visiems pa peilį, duosim pa peilį, turėsit peilių, Čia vos ne kaip Minecraft'us galima užmainytis. Kas čia buvo? Kažkoks tai piratas atėjo. Čia dar ir transformerių yra elementų biškiai. Kur mano peiliai, ką aš turiu daryt, mane nušovė. Aišku. Nu reiškia, aš nesu nesunaikinamas. Pasirodo. Jee, ką aš čia turi. Ištrūka. O dabar tai visi gausit. Vėliau. Tun. Ui, ką čia man. O, aišku, nuostabu, nesąmonė. Ką aš čia padariau? Vėl turiu klausyt, ką jie šneka. Man nereikia. Tik neskaikas, kad aš vėl turėsiu spaudinėti tik nuo. Um,
Okei. Okay. Jau kitas šyvelis. Kaip čia jį keižiasi? Kitas šiaučiūlas. Kalėdos su peiliukais ateina. Kam peilių? Gerai, čia mes turim. Pum, pum, pum. Čia visus, čia viską išvartom. Čia visą mapą galima greuti. Nežinau. Gerai, kam peilių? Turiu peilių, labai daug visokių įvairių kontrabandinių, visokių čia, kokių tik norit. O, pistą aš pranikau, atsirado tas kitas. Nu gerai, šį kartą turim pistoletų, mes kontrabandinių, rusiškų, šitų vokiškų, visokių mes šitų... The fuck? At, čia mano antras gyvenimas kito... kaip jums už mano draugą mirtį atsiskaitama. O čia ryt pradėjo, matau. Tun tun tun, Heraklis, Tarzanas, nežinau, kas čia per vienas. Gerai. God damn, what the fuck, kaip iš čia galėjo mirti. Gerai, antras dublis, filmuojam. Toliau, gerai, čia man reikia šitą išgelbėti. Kaž, Gabikit. Pasiduodat? Te turėkis, karočiai. Ir tau vieną. Imk. Nu, what the fuck, kaip nu ją čoka, tu... Ne. Au, čia. Negalima. Jo, tu. Gerai. Imkit, dovanėlėm. Nuo manęs dovanų kalėdinių. Čia suprantu, man reikia tą čiuvą paimti. Turėk bėdą. Bum, kiek aš jau nužudžiau blogiečių. Ir nužudžiau per 48 sekundės, tai ne minutės, nežinau. Atrodo sekundės. Nu va, gerai, aš vėl Tarzanas, bet rūsikų. Gerai, vėl čia visus pražudam. Nu, šito piškį gal atsitraukiam. What the fuck, iš kur ten? Ai, kodėl jis ten stovėjo? Jis nesąlyga. Aš taigi turėčiau čia būt, nes... Upsi daisy. Grįžta Terminatorius su dviem ginklais. Kas nori karo? Kas nori rautis, na? Kas čia kietas? Aš čia kietas. Nu, jau nebe toks kietas. Nu, bet vis tiek. Žodžiu, iš to žaidimo, manau, prasmė suprato, žudyt viską, kas juda, kas nejuda iš judin, žodžiu, čia, nežinau, va, duodat ir bėga, va, duodat sprogmenį, čia nesuprasi, logikos nėra. Čia vėliavėlės, checkpointus, va, čia va, pasidaro, čia viską turi, tai va, visai linksma žaidimu, kas kai neturėt ką veikti ar dar kažką, va, čia biškai nesiseka į žaist, nes vis mirštų. Čia aš nelabai pramokau dar šitą žaidimą. Nedaug aš jo žaidžiau, tie sakant, bet čia daugiausia aš čia net nebuvau buvęs, kaip bandžiau žaist. Ar veikia čia viskas man, bet dabar, manau, po update'o čia viskas sustvarkiau, nebestringa, čia... Nežinau, čia turbūt, kad viskas čia gerai, vėl. O tai va, manau, čia man užtenka, aš savo žaisiu, jau sakėjai. Save iškikinsiu, paspausiu back, ne, what the fuck, aš čia per... Čia yra multiplayeris, rimtai, kas čia gali būt? Taigi va. Kaip ir sakiau, aprašymą paliksiu linką Steam'o, kur šitą žaidimą galėsite atsisiųsti, išbandyti patys, tai va. Jei patiko šis video ir šis žaidimas, tai tiesiog laikinkit mano video, prenumeruokit mano kanalą ir jo, laukit naujų video, kurie bus, nežinau kada, bet bus, tikrai bus. Tai va. Viso.